diena, gerbėmėjai kongreso delegatai, prezidentėm. Kodėl nusprendžiau pasakyti prieš, todėl kad jau vakar vakare iš tikrųjų sulaukėm daug klausimų, kodėl yra tokia situacija, kodėl yra pykstamasi, kodėl yra nesusišnekama. Tai nusprendėm iš tikrųjų visiems girdim, kaip matome iš savo pusės, papasakoti, kokia situacija, kaip viskas vyko nuo pradžių ir nuo pat būtų pradėsiu. Tai viskas turbūt iš esmės prasidėjo nuo 9 metų pavasario, kai mes kreipėmės pas tuometinę prezidentę Indrę Vareikytę ir paprašėme galiojančių įstatų. Tuo metu mums jų reikėjo, nes mes rašėme simuliacinį žaidimą vasaros mokymams. Kai buvo tai padaryta kelis kartus ir negavome atsakymą, mes nusprendėme, kad gal geriau susimokėkim tuos kelis litus ir nueikime valstybinį registrų centrą. Išsiėmė įstatus iš valstybinio registro centro, pamatėme, kad įstatai galiojantys yra, kurie buvo patvirtinti 2003 metais. Nors 8 metais visuotinis narių susirinkimas tvirtino visai kitokius įstatus. Tada mes per tarybos posėdį iškėlėm klausimą, visgi kokie įstatai galioja, kodėl jie buvo patvirtinti ir yra čia kažkokia klaida. Tai tame posėdėje Indrė Vareikytė pasakė, kad jinai išsiaiškins tuos užklausą valstybiniam registrų centrui. Kai mes to atsakymą nesulaukėm, 23 dieną oficialių raštų, rugsėjo 23, oficialių raštų, kreipėmės į LSASą, prašydami paaiškinti, kodėl visgi buvo neįregistruoti nauji įstatai. Atsakymas mums buvo pateiktas kongreso išvakarėse. Ir taip pat mes jį gavom faksu. Tada sekė kongresas. Kongreso metu kilo įvairių diskusijų ginčių. Vienas jų buvo dėl siūlymo neleisti pasisakyti kongreso svečiams, studentams ir buvusiems ilgamečiams LSAS nariams. Buvau studentų atstovybė nesutiko su šiuo siūlymu. Visų pirma dėl to, jog tai prieštarauja visai pagrindiniai vertybei - atvirumui. Ir taip pat šis siūlymas stipriai kirtosi su nauja LSAS strategija, kurioje irgi yra pabrėžta, viena iš vertybių yra atvirumas. Esminis ginčas kilo mūsų nariams paklausus kelių metų kadencijai buvo išrinkta Indrė Vareikytė. Remiantis Indrės rinkimo metu galiojusiais įstatais, LSAS prezidentas buvo renkamas 2 metų kadencijai, bet šis eilinis visuotinis narių susirinkimas vyko praėjusi tik metams su puse. Tokiu atveju naują prezidentą galima buvo rinkti tik tuomet, jei kongresas būtų buvęs paskelbtas neeiliniu. Ir jei tuo metu ėjusio LSAS prezidento pareigas Indrė Vareikytė būtų atsistatydusi arba pašalinti iš savo pareigų. Iš šias keltas mūsų problemas buvo pažiūrėta propuškus. Klausimų kilo ir daugiau, bet ne visus buvo atsakyta ir ne visus buvo leista užduoti. Todėl keliais iš jų mes kreipėmės raštu. Rašom. Lapkričio mėnesį suintėm raštus, kad LSAS pateiktų bankų sąskaitų išrašus, duomenys apie LSP pagaminimą ir pratesimą, apie tai, kas yra susimokėjęs narystės mokesčius, apie vykdytas kitas veiklas ir jų tikslinės sąnaudas. 9.5 dieną buvo gautas atsakymas iš LSAS, dėl kelies keltų klausimų, bet tikrai ne dėl visų. Dėl LSP atsakymo negavo. Tada vasario 12 kartojom raštą, kad mums reikia statistikos prie tarpos studentų pažymėjimų. 10 metų kovo 10 dieną gautas raštas iš LSAS, kuriame teigiama, kad didžiosios dalies informacijos pateikimui reikalingas 2 mėnesių laikotarpis. Nors nuo pirmo prašymo pateikimo jų praėjo ne 4. Toliau sekė taryba, praėjus daugiau nei mėnesių nuo kongreso, lapkričio 15 vykusiame LSAS tarybos posėdėje buvo iškeltas klausimas dėl LSAS narių elgesio.
Buvo svarstyta kokių veiksmų turėtų imtis LSAS taryba, pasižvelgiant į mūsų elgesį. Nutarta skirti viešą įspėjimą dėl nederamo mūsų elgesio, supainiojus viešus ir privačius interesus, bei diskreditavus studentų atstovų vardą. Nei protokole, nei viešame įspėjime nėra įvardinta, koks būtent buvo nederamas elgesys. To paties posėdžio metu buvo sudaryta darbo grupė iš LSAS tarybos narių ir vieno LSAS biuro nario, kuri bendrauja su visais LSA savivaldos lygmenimis. NVO ekspertų grupė. 2009 metų gruodžio 23 LSA taryba kvietė susitikti visą LSAS tarybą, padiskutuoti apie susiklosčiusią situaciją, tačiau LSAS taryba šį siūlymą nesureagavo. 10 metais vasario 26 dieną vyko LSAS tarybos posėdis Kauno technikos kolegija. Jo metu buvo iškeltas klausimas dėl radijo stoties ir vienas informacijos tarnybos platinimo pranešimų. Daugiausiai laiko buvo skirta kalbėti, kuo remiantis. Aš, prezidentė, pareiškė, kad LSAS yra neskaidri organizacija. Pavieniai LSAS tarybos nariai klausė, ar tai nėra šmeižtas. Jiems buvo išvardinti raštai ir klausimai, kurios LSA negavo atsakymų, nors remiantis teisės aktais jie turėjo būti atsakyti. Po ilgų diskusijų buvo nuspręsta teikti visų rūmų balsavimą, teikti LSAS kongresui siūlymą šalinti mūsų iš LSAS narių, arba atsakyti mūsų į jų siūstą raštą ir žiūrėti, kaip situacija vystytis toliau. Kaip žinote, pritarta buvo pirmam siūlymui. Remiantis tuo, kad tarp LSA ir LSAS nevyksta konstruktyvus dialogas, įžūliai darysim atsakyti į paklausimus raštu. Sąmoningai vengiama pristatyti svarbiausią organizacijos elementą biudžetą. Prisidengiant tarybos sprendimo teisę, vengiama teikti LSP duomenys bei finansinį informaciją apie žymėsias kitas veiklas, bei būsto vardų teršimą prisidengiant menkaverčiais įspėjimais Vilniaus universiteto studentų atstovybė mano, kad priklausomas LSAS prieštarauja būsto vertybėm ir diskredituoja Vilniaus universiteto studentų vardą nacionaliniam ir europiniam lygmeniu. Todėl būsto viešai pareiškė, kad LSAS nepateisino nuo pat įsikūrimo šią organizaciją dėtų lyčių ir yra pasiryžusi nuo šiol VU studentams nacionaliniame ir europiniame lygmenyje atstovauti savarankiškai. Ačiū.